mažiau degalų užsipilu, prisimenu, po dieną po. Ir ateina darbuotojas degalinės. Ateina, sako, aš sako, 42 metus laukiu tokio momento, jūs sako, neįsivaizduojat, ką jūs mums padovanojat. Jam ten kaip geriausia, kaip svajonės įsipildymas ten visiems žmonėms. Tai va tas toks net keistas, toks lyko, net man viduje lyko, kaip atrodo ateina, kuris nuo manęs nepažįsta žmogus, sako, jį tą man svajonę vos neišpildyt.